Labadiena, 15 min žiūrovai ir klausytojai. Aš Violeta Grigaliūnaitė ir šiandien mūsų studijoje vieši du kandidatai į Vilniaus merus. Einantis šias pareigas Remigijus Šimašius ir Seimo narys Dainius Kreivys. Sveiki, gyvi. Sveiki, labadiena. Šio mūsų pokalbio tema nėra apskritai apie šituos artėjančius rinkimus, o tik tai apie vieną karštai aptarinėjamą temą, apie nacionalinį stadioną arba, jeigu atsisakyti tiksliau, daugiafunkcį sveikatinimo, ugdymo, švietimo, kultūros ir užimtumo skatinimo kompleksą. Labai ilgas išsamus pavadinimas. Prieš kelias dienas viešoje erdvėje buvo paskelbta apie tai, kad Vilniaus savivaldybės administracijos direktoriaus Povilo Poderskio padėjėjas Kipras Krasauskas prieš 5 metus dirbo koncerniai KOR ir jo brolis ten tebedirba, užima aukštas pareigas ir Tėvynės sąjunga Lietuvos krikščionis demokratai kelia klausimą, ar negalėjo taip nutikti, kad tai turėjo įtakos nacionalinio stadiono statybų konkursui. Nes, kaip žinome, dabar turime realiai vieną kandidatą, vieną konkurso dalyvį. Vieną iš vieno, taip. Axis Industries, kadangi antrasis Vilniaus nacionalinis stadionas buvo jau 2 kartus pašalintas. Ponas Kreivy, jūs žerėte kaltinimus Vilniaus savivaldybėje, Povilui Poderskiui, Kiprui Krasauskui, taip pat neaplinkėte ir Remigijaus Šimašiaus, na, netgi čia ir ką tik aptarėme prieš eterį apie tai, kad kaip ir pavadinote jį nusikalteliu netgi. Ar iš ties? Aš tikrai nemanau, kad kažką vadinu nusikalteliu, turbūt jeigu jūs kalbate apie... Aš kalbu apie komentarus, tai turbūt komentarų ten yra apie 300, tai iš visų pusių yra ir karštų komentarų, ir kitokių, bet turbūt iš konteksto turbūt paimtas komentaras, turbūt vieni kažkas įrašo, kažkur trina ir kažkas lieka ir tada taip atrodo. Tai tikrai aš Remigijaus nei nusikalteliu, jo labiau mes daug metų pažįstame nuo vyriausybės laikų, tai aš nemanau, kad kažką galima būtent vadinti nusikalteliu, bet jeigu kalbant apie stadioną, na, tai turbūt keletą problematiškų dalykų yra. Tai aš gal pradėsiu šiek tiek nuo toliau. Man pirmiausia, kas kliūna, kaip suprantančiam ir ekonomiką, ir šiek tiek verslę dirbusiam, pats statybos būdas parinktas stadionui. Koncesija. Ką reiškia koncesija? Reiškia, kad dalyvis, kuris dalyvaujantis koncesijos statyboje, šito stadiono statyboje, turi turėti 2 kompetencijas. Vienas pusės statybinės kompetencijas, iš kitos pusės tokio objekto valdymo kompetencijas. Dabar užsiduokime klausimą, kiek Lietuvoje yra įmonių turinčių šitokias kompetencijas. Bet jos gali turėti partnerių. Tai dabar pavyzdys, tai vieni bandė turėti partnerių, tai niekaip nepatenka į tą konkursą. Tai dabar paimkime Žalgirio areną, kuri buvo statyta prieš 5 ar prieš čempionatą, Europos gal išsieniau šiek tiek. Atėjo koncesininkas irgi, iš pradžių buvo koncesija. Tai kaina buvo 800 milijonų litų. Galų gale Kaunas pasistatė už 252 milijonus litų ir atidavė Žalgirį operuoti šitą areną, mokėdamas kas milijoną eurų dabar per metus. Kad netvarkoj su arena, su stadionu, turbūt aiškiai daug nereikia, yra teismo sprendimas. Įsigaliojęs teismo sprendimas, kuris nėra vykdomas. Teismas aiškiai pasakė, kad antras dalyvis turi būti grąžinamas į konkursą. Tačiau jis vėl nebuvo net vertinamas, jis turėjo būti vertinamas. Jis formaliai, dėl kažkokių priežasčių, buvo vėl išmestas. Žiūrint bet kurios logikos ir derybinės logikos, nėra tikslo išmetinyti antro dalyvio, jeigu nori pagerinti sąlygas. Teisingai? Bet jeigu jis neatitinka nustatytų konkurso sąlygų? Žiūrėkime, pirminių atveju nebuvo net konkurso sąlygų. Pirminių buvo išmestas už tai, kad padavė popieriumi, o ne elektroniškai. Ir tai formalumas. Dabar. Eikim toliau. Judam prie pačio konkurso. Taip, vienas dalyvis yra pašalinamas, su kitu perinama tiesioginės darybas. Dabar savivaldybė derėsi su vienu dalyviu. Tai po šitų darybų sąlygos žymiai pagerėja. Kaip nebūtų keista. Ir laikai patys geriausiai atitenka operatoriui ir aikštelių skaičius sumažėja stovėjimo nuo 1500 iki 500. Atsiprašau, aš pabaigsiu. Jo rankų pirštų nebeužtenka jūsų neteisybėms. Gerai, pasakysiu. Gal mes leiskime atsakyti merui. Tai aš pabaigsiu šitą. Savivaldybė perka dangą už 3 milijonus papildomai, įrengia papildomą infrastruktūrą ir visus kitus dalykus. Tai sąlygos yra gerinamos.
akivaizdžiai ir maža to buvo bandoma iš vyriausybės įsireikalauti, kad net finansavimo sąlygos būtų pakeistos, tačiau vyriausybė stovėjo tvirtai ir neleido to padaryti. Tai vis dėlto, merė, ar koncesijos, sprendimas dėl koncesijos buvo blogas, jūsų manimo, nors kiek aš žinau, Tėvynės sąjunga irgi tada balsavo už tokį konkursą. Ir ar va, tos sąlygos, nes iš tikrųjų aš irgi norėjau klausti, ar sąlygos dabartiniam vieninteliam dalyviui gerokai pagerėjo per šituos metus derybų? Iš tikrųjų, tai galbūt jau tikrai rankų pirštų nebeužtenka neteisingiams faktams, ką Dainius vardino paminėti, visų ir nesuspėsiu sureflektuoti. Pradėkim galbūt nuo to vaizdelio už nugaros, man tai tas vaizdas yra visiškai nepriimtinas. Dėl ko jis toksai atsirado, dėl to, kad du kartus buvo sovietiniais metodais bandyta pradėti statyti, nu maždaug į kapsim kapsulę, pradėsim lieti betoną, o užbaigsim kaip nors. Ir natūralu, kad su tokiais dideliais objektais tie sovietiniai seni metodai jie neveikia. Tai šį kartą, norint, kad stadionas tikrai būtų ne atnaujintas jo statyba, o pabaigtas statyti ir būtų operuojamas, tai reikia padaryti normaliai. Tai reiškia, reikia žinoti, kaip bus pačioj pabaigoju. Todėl koncesija yra būdas, pagal kurį nei savivaldybė, nei vyriausybė, nei europiniai pinigai nėra naudojami niekaip iki statybų pabaigos, stadionas užbaigiamas, tada pradedama atsiskaitinėti. Tik užbaigus. Už jokius tam pamatus naujus nieko nebus mokama. Ir paskui yra griežtos sąlygos, kaip ir operuojama. Tai čia yra koncesijos esmė ir man atrodo, kad tai yra tokiam objektui kaip ir garantas, kad tas, kas apsiima statyti, kad jisai pastatys jį iki galo, o ne iki pusės, kaip kad buvo šito atveju. Aš beje dėkingas esu ir konservatorių frakcijai, kad 15 metais palaikė visas sąlygas ir būtent koncesijos būdą, nes tai yra logiška ir gerai. Dabar žiūrime toliau. Iš tiesų, kaip visą laiką, turbūt derėtis finišo tiesiojo su dviem arba trim būtų geriau ir tik tai paskutiniams niuansai turi likti jau vienas atsirinktas. Tai kai prieš pusantrų metų buvo nesugebėjo laiku paduoti dokumentų kitas proceso dalyvis, tai aš pats buvau tas, kuris įtikinėjau viešųjų pirkimų tarnybą, kad tada, klausykit. Tada atrodė, kad jūs norite, kad Vilniaus nacionalinis stadionas būtent šitą bendrovę dalyvautų taip, būtinai. Kompus. Kadangi dar prieš tai aš buvau tas žmogus, kuris ir vieną, ir kitą galimą dalyvį kviečiausi pas save ir įtikinėjau, ir tuo metu Vilniaus nacionalinio stadiono partneris Budimeks dar buvo, jie nebuvo susipykę dar tuo metu, kviečiausi ir iš Lenkijos, kad atvažiuotų, kad dalyvaukit, nes mums yra aktualu konkurencija ir pateikit geriausią pasiūlymą. Tuo metu įtikinėjau viešųjų pirkimų tarnybą, kad reikia turinio prieš formą pirmenybę imti, kad jeigu ten pusvalandžiu pavėlavo pateikti ir galiausiai popierinio, o ne elektroninio. Tai yra antrailis dalykas, palyginus su to, kokio masto čia yra dokumentas ir projektas. Tai tuo metu išvados buvo vienreikšmės, pagal tuo metinę teismų praktiką irgi pasakyta, kad be šansų negalima. Aš tikrai labai sveikinu aukščiausio teismo sprendimą, kuris pasakė, kad ne, reikia visas tas praktikas iki šiol buvusias pakeisti, reikia įtraukti, reikia vertinti. Dabar po to, kai vertinama, tai be abejo, kai žmonės pradeda meluoti, kai sako, kažkokie kiniečiai čia pastatys, o tie kiniečiai net nesiruošia statyti, kai sako, kad vieni finansuos, tai sako, ne, mes nefinansuosim, kai sako, kad mes su partneriai Budimeksas, o Budimeksas sako, ne, mes jau prieš metus pasakėm, kad nestatysim, atstokit, na tai natūralu, ko mes galime norėti iš tokių partnerių. Ir grįžtų prie to, kad mes taip esame pagal sąlygas, kurios buvo 15 metais patvirtinos, esam susiderėję gana kietai tam tikras sutarties. Jau forma, jau tam tikras sutarties sąlygas. Iš tikrųjų, ten yra pakeitimų, kurie yra, sakyčiau, visi pakeitimai į gerą. Turbūt vienintelį iš karto, ką reikėtų atsakyti, dėl to 3 milijonai eurų už hibridinę dangą. Tai taip, sutarties sąlygose konkursą buvo numatyta arba dirbtinė žolė, arba natūrali žolė, kuri turėjo būti savo pliusus ir savo minusus, ir iš tikrųjų daugiau minusų yra, bet galėjo viena ir kita, bet galėjo koncesininkas pasirinkti, kad tik tai dirbtinė. Tuo metu tokios buvo sąlygos patvirtintos. Su futbolo bendruomenė, su visus apsitarėme, kad tai vis dėlto negerai. Dirbtinė danga negerai, reikia vis dėlto geresnės. Ta geresnė yra su drenažo sistema, su viskuo ten iš tikrųjų brangus dalykai. Ta, kad būtų geresnė, tai yra papildomas dalykas, mes taip galima savivaldybės ir vyriausybės, labai netgi buvo reikalavimas, kad tokios reikia, tai aišku kainuoja, 3 milijonai ir nauja danga. Jeigu tiesą sakant būtų apsispręsti, kad bus gerai ir dirbtinė, nors man netrodo, kad gerai, tai galime iš karto tos 3 milijonus nubraukti ir turėti dirbtinę dangą. Visi kiti dalykai, pavyzdžiui, kaip ir sutarties konkurso tikslo sąlygose buvo numatyta, kad savivaldybė 500 000 eurų mokės už daugybę objektų, kurie yra aplink stadioną. Tai yra 15 sporto objektų. Tai yra plus 3 treniruočių futbolo aikštės, kelios krepšinio aikštės, rankinio aikštė, lengvosios atletikos, stadionas didžiulis, kur galima rengti visas tarptautinės varžybas ir bendruomenės centras ir visa kita. Mes buvome pradžioje galvojom, kad galima iki 500 000 eurų per metus mokėti už naudojimą su to. Dabar ką nusiderėjome,
kad galima nieko nemokėti. Nieko nemokėti, tik laikus savivaldybė pati pasirinks, ar reikia to, ar nereikia. O kadangi, ir ačiū Dievui, per šios rinkimus aš jau matau, kad sporto infrastruktūra tapo tikrai ašimi arba vienu svarbiu rinkimų kampanijos objektu, tokių visų partijų ir visų judėjimų, tai man atrodo labai akivaizdu, ką senai reikėjo daryti, kad tų sporto objektų reikia daugiau statyti. Ir aš tikrai nemanau, kad yra geras variantas 20 metų prisirišti prie vienos įmonės, kad mes jums 500 000 eurų mokėsime kasmet, ir dar indeksuojama, nesvarbu, ar mes galbūt jau busim pristatę tų stadionų aplink mokyklas ir visur kitur daugiau. Man atrodo, kad savivaldybė turi turėti laisvę nebamokėti, jeigu nereikia, palyginti kainas, kas bus po metų, po 2 metų, po 5 metų, po 10 metų, o ne įsikinkyti vienam būtent tiekėjui. Tai yra išsiderėjimas savivaldybės naudai sąlygų. Vėlgi, jeigu galima galima to atsisakyti, bet tai būtų klaida tiesiog. Dėl parkavimo aikštelių turbūt yra pagrindinis dalykas, kuris sukelia daugiausiai abejonių. Nes su sumažėjimas nuo 1600 iki 500 yra. Nes taip, yra sumažėjimas ir iš tikrųjų ir pagal tai, ką matėme, sakykime, kaip įmanoma pastatyti stadioną, neįsitenka tos aikštelės. Natūralu, kad iš Maksimos, kurie dabar naudojasi miesto aikštelėmis, bus perimta dalis aikštelių ir bus naudojama stadiono reikmėm. Ir taip, tai yra iš tikrųjų didysis iššūkis. Ir tai susijęs su aplinkinė infrastruktūra, su galimybė ateiti, atvažiuoti į stadioną. Čia yra esminis iššūkis, su tuo galima sutikti. Bet čia reikia atsiversti dokumentus ir žiūrėti konkrečiai, nes gerbiamas Dainiau, būkime atviri. Jūs iš principo nenorite, kad atsirastų čia nacionalinis stadionas. Iš principo nenorite. Tada ir kaip Seimo narys, ir kaip kandidatas bandote surasti kažkur ten sliekų ant asfalto, kad tik tai neatsirastų. Ir jūs būtent tą ir darote. Jūs nenorite, kad tas vaizdas pasikeistų. Jūs aiškiai pasakėte, nestatysim stadioną. Tai nenorite ar norite stadioną? Aš manau, kad tikrai, kad čia stadiono apskritai ne vieta yra. Aš manau, kad šitą teritoriją tikrai galima panaudoti ir kitiems tikslams, ir miestas gali pelningai parduoti, o tokie objektai kaip stadionai turi atsirasti už miesto. Kitas aspektas. Akropolyje per dieną turime 400 tūkstančių srautą žmonių. Tai įsivaizduokime, savaitgalį dar daugiau, tai įsivaizduokime, kur tos mašinos tilps. Tai čia yra absurdas. Bet mes tą klausimą palikim. Operavimo laikai, tai papasakoja meras apie operavimo laikus, kurie geriausia atiduoti koncesininkam, kuomet žmonės, vilniečiai, nematys kaip savo ausis tuos objektus už prieinamą kainą, kuomet koncesininkas darys taip, kaip nori ir laikus naudos, kaip nori. Šiai dienai turime visą eilę objektų, kur moka už ledo arenas ir kitur žmonės po 400 tėvai išleidžia. Jūs norite po 500 000 eurų kas metą atiduoti? Aš nenoriu nieko. Aš noriu pasakyti, kad šitas objektas, gerbimas merė, yra statoma žmonėms, o ne merui. Bet jūs nieko nenorite. Ir jūs norite atiduoti jį koncesininką, koncesininkas pelningai iš jo uždirbtų. Aš noriu, kad ten sportuotų 2000 žmonių vienu metu, o jūs nenorite nieko. Ir mokėtų koncesininkui didžiulis pinigus komerciniam kainam. Va, ką jūs darote? Aš noriu pasakyti, kad mes norim už tuos pinigus, kuriuos jūs skirite čia, pastatyti 59 objektus, tarp kurių ir stadionas, ir visi dalykai. Nefantazuokit tų dalykų. Jūs kai kuriuos dalykus labai taikliai vardinate. Pavyzdžiui, kad stadioną pastatyti tokį kitur kainuotų tarp 30-40 milijonų eurų. Viena vieta yra pusantro tūkstančio. Jūs taip įvardinat. Tarp 30-40 milijonų eurų. Šitas stadionas kainuotų 33 milijonus eurų. Pusantro tūkstančio viena vieta. Iš esmės tiek ir kainuoja šitas. Pusantro tūkstančio viena vieta. Iš tikrųjų 2000 gal štai kainuoja, arba daugiau, tai čia yra toks. Mes turime pavyzdžius ir Rumunijai paskutinius, ir Lenkijoje, kur iš 1500 000 eurų vieta. Tai mes sakome, kad už tuos pinigus galima būtų pastatyti normalų 10 000 keturių žvaigždučių stadioną, kuri Žalgirio nugriauta stadiono garbiai, kuriame turėtų žaisti ir Vilniaus Žalgiris, galėtų žaisti Lietuvos rinktinė, o ateityje, kai turėsime visą sporto infrastruktūrą, aš manau, kad himnai giedami ne merams esantiems stadione, ne stadionams, o žmonėms. Aš manau, kad šiai dienai mes turime investuoti į vaikus, į paauglius, į seniorų sportavimą, į mėgėjų sportavimą, tam mums reikalinga visa mieste infrastruktūra labai plati. O aš paskui dar norėsiu dar prie kitų dalykų, kurių mes dar nepalėtėm. Aš tiesiog galvoju, pas Kreivį, jūs paskelbėte, kad kreipėtės į premjerą Saulius Skvernelį ir Seimo antikorupcijos komisiją, minėjote ir prokurorus, kad jie ne, tai aš ne apie prokurorų neminėjau, tai, mes kalbėjom apie minėjau. Seimo antikorupcinę komisiją, mes tikrai bet kokiu atveju, ar jūs numanot, kad tokiu būdu stabdant visą
visą šitą projektą, Lietuva tiesiog nebegaus šitų pinigų iš ES ir mes neturėsim nieko, nei šito stadiono, nei 59 objektų, kuriuos minite jūs. Žiūrėkite, aš matau, kad šitas stadionas, kad mes renkamės iš vieno, geriname jam sąlygas. Čia nesirenkame iš vieno. Atsiprašau, aš jūs klausiau, ar mygiau pačio. Nesinervuokim. Nemeluokit ir tada viskas tvarkoj. Nesinervuokit. Jūs nemeluokit ir tada nereikės čia aiškinti, kas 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 nesirenkama iš vieno, jūs tiesiog nemeluokit. Renkamės iš vieno, jam gerinam sąlygas, operavimo laikų žmonėms, kada žmonės galės ateiti ten yra, maža to, kaip paaiškėja, kad abiejose derybų pusėse sėdi su ta pačia grupė, susiję asmenis, tai palaukit, kyla labai daug klausimų, kasgi čia vyksta. Tvarkoj. Sako, nieko nėra, tai nepergyvenkim. Merė, aš jūsų vietoj to, kad kitą savaitę jūs grūdate, kviečiate neįlynę tarybos posėdį, grūdate šitą klausimą per jėgą. Vietoj to, žinot, ką aš padaryčiau jūsų vietoj? Paprašyčiau STT antikorupcinio vertinimo. Buvom Seime kartu. Žinote, kad kiekvienas dokumentas, kuris turi... Matot, labai gerai, kad jūs nemeras, nes tada užlenktumėt tą stadioną. Žiūrėkit, tai... neužlenkčiau, žinokit, nemažai esu pastatęs savo gyvenime visko ir būdamas ministru taip pat daug padariau, pat žinote, nereikia jau čia šaržuoti. Kauno arena ir nekoncesija buvo pastatyta, tik tai kaina sumažėjo 3 kartus. Aš nežinau, ką ten Kaune konservatoriai rezgė apie tas arenas, bet... Ne konservatoriai, ten buvo liberalai, kaip tai liberalų už 800 norėjo statyti. Bet šitoje vietoje žinau labai aiškius faktus. Jeigu nebus pritarta šitam stadionui, kuris buvo ir daugiafunkciam kompleksui, kuris buvo rengimas projektas nuo 14 metų, 15 metais sąlygos patvirtintos visų ir konservatorių taip pat, ačiū tikrai, labai labai logiškas ir geras sprendimas, tokiu atveju nebus Vilniuje nei 59, nei kitų objektų. Tiesiog europiniai pinigai nebus spėti. Apie tai dar pakalbės. Europiniai pinigai nebus spėti. Aš kadangi žinau, kas yra europiniai pinigai. Jūs mane atildėte, tai dabar gal irgi leiskit pasakyti. Nebus to objektų, nes europinių pinigų nebus spėta panaudoti, nebus spėta suorganizuoti kitų konkursų, nėra tiesiog elementariai tų kitų vietų. Tai čia apie spėjimą, tiesiog nerealistinis tas jūsų planas. Nebus taip, nėra taip. O kitas dalykas, aš tikrai nesuprantu, kaip galima norėti Vilniuje vietų 15 tūkstančių, 10 tūkstančių vietų stadiono, kai visą laiką buvo keliamas klausimas visų politikų ir pagirstas, ir ne tik politikų, bet ir sporto bendruomenės miestiečių, ar 15 tūkstančių pakankamai. Žalgirio stadionas buvo 15 tūkstančių vietų ir buvo pakankamai. Tai dėl to, ką jūs pasakote apie 10 tūkstančių vietų stadioną? Čia yra 15 tūkstančių vietų stadionas, kurį galima praplėsti. Ir aš atsimenu tą cinizmą, kurį vėlgi jūsų premjeras ir kur vyriausybėje kartu dirbom ponas Kubilius sakė, atvažiuos Čelsija, ne, tada bus ir stadionas. Aš žinau, ką reikia padaryti, kad atvažiuotų Čelsija. Reikia, kad vaikai sportuotų futbolą ir būtų čia tikrai sportuos už komercinės kainas, kur jūs atiduodat. Bet tos griežtys tikrai nesportuos. Aš pabrėžiu, kad čia yra statomas 4 futbolo aikštės. Taip pat mes turime programą po 10 aikščių atnaujinti prie mokyklų kas metus. Po vieną... Aš noriu vieną merą paprašyti dalyko. Viskas tvarkoja. Jeigu jūs tokie tikri, kad čia viskas yra švaru. Nors sakau, abiejose pusėse sėdė asmenys susijęti pačią grupę. Tai mes dar pakalbėsime apie tą asmenį. Aš noriu vieną aspektą noriu pasakyti. Klausykit, merė, STT antikorupcinis nieko nepakeis. Mes turime ar patvirtinti šitą tarybą, ar po rinkimų kitą tarybą. Šiaip natūralu, kad tokie objektai, kurie ypač kelia, abejonės, tikrai aš leisčiau po rinkimų patvirtinti, kad būtų ramu visiems. O ir atiduočiau dar tą vertinimą, kad visi būtų ramus. Ponas Kreivy, ar jūs turite įrodymų, kad Kipras Krasauskas iš tikrųjų darė kažkokią įtaką šitam konkursui ir ar administracijos direktoriaus padėjėjas turi tiek įtakos, kad galėtų daryti šitą tokią įtaką? Aš jums keletą dalykų. Kipras Petrauskas buvo vienas iš 6 vedusių derybės. To užtenka. Jis tiesiog dalyvavo komisijos posėdyje. Aš nenoriu dalyvavo posėdyje. Aš nenoriu, mes pakalbėsim, kas tiesa. Jūs prieš tai sakėt, kad netiesa, kad pagerino sąlygas, o ką išgirdau iš jūsų, kad viską pagerino. Tai dabar apie šitą. Dėl Krasausko. Aš noriu pasakyti labai paprastai, kai žmogus, kuris dirbęs šitoje grupėje, kur brolis yra užima aukštas pareigas, yra valdybose, dalyvauja žmogus konkurse, gauna informaciją, visus kitus dalykus, žino darybinės pozicijas. Apie ką mes kalbam? Aš dėl to ir kreipiuosi į merą. Merė, jeigu jūs toks tikras, pabandykite, atiduokite tą antikorupciniam vertinimui. Drąsiai darykite tą ir nebijokite. Kitas aspektas, šitas pats žmogus dalyvauja 500 milijardų ieškiniai ir prieš ieškiniai yra veoliai. Yra
Tikrai esu energetikos komisijos narys. Žinau, apie ką mes kalbam. Žinau, kokios slaptumo yra dokumentai, kur kiekvienas pasirašo žmogus, kuris liudija konfidencialumo sutartis. Žmogus, kuris turi interesų konfliktą, tiesioginį interesų konfliktą, nebaigęs jokio teisinio išsilavinimo, turi baigęs 12 klasių. Jūs meluojate, tai labai ne, taip, nemeluoju, jūs pasakykite, kurioje vietoje meluoju. Tai jau galima šio dabar pasakyti. Ar jūs žinojote, merė, visų pirma klausiu, kad Kipras Krasauskas buvo dirbęs į koncerne ir kad jo brolis ten tebedirbo, ar jums tai atrodė, netrodė interesų konfliktas? Pirmiausia, ką aš galiu pasakyti, tai Kipras Krasauskas, kiek aš žinau, dabar jis dar apsispręs, ar dėl to šmeišto, kuris yra paskleistas, ar duoti Dainių Kreivį teismą. Tai čia dėl to apsispręs ir laukiu, nes jis apkaltintas yra buvimo agentų. Aš niekas agentais nevadinau. Jūsų kolega Valdas Benkunskas labai garsiai vadina. Jūs vadinate ir dėl to bus apsispręsta, nes jisai nėra agentas ir tai yra visiškai aišku. Ačiū, aš nevadinau. Tai yra visiškai aišku, kad jisai nėra agentas. Jūs dabar, ką bandat pūsti miglą, tai yra susijęs su to, kad jūs nenorite pastatyti stadioną ir tai yra faktas. Ar žinojau ar nežinojau, tai aš pasitikiu Povilu Poderskiu, kuris formuojasi savo komandą ir savo padėjėjus, jisai buvo minėjęs apie tai ir tai aišku, senai praėję terminai, jokių interesų konfliktų nėra, nes galiausiai prie tų reikalų nedirba. Tai yra visiškai aišku ir akivaizdu. Dabar grįžtant prie tos nacionalinės gėdos, kurią mes turim ir kur mes tikrai gėdosime himnus mūsų pergalėm, tai aš jūs tikrai tiesiog noriu informuoti, kad labai natūralu, kad šalis čia yra savivaldybė ir vyriausybė. Ir ką aš išgirdau iš vyriausybės ir šiuo atveju, nors ir toli gražu ne viskam pritariu, ką vyriausybė sako, bet kalendorių nu, mes pažįstam ir žinom, kiek laiko užtrunka atskiri dalykai. Tai natūralu, kad jeigu artimiausiu metu nebus priimti sprendimai, tai to stadiono tiesiog čia nebus, viskas užlūks. Ir tai yra esminis dalykas, arba įvyks, arba neįvyks. Galiu pasakyti dar ir dėl ko, su kuo tai susiję. Vilniaus nacionalinis stadionas, tai yra ta įmonė, kuri meluodama ir kelis kartus paskleisdama įvairius melus, nu kai sako, kad čia mūsų partneris tas ir tas, o partneris sako, atstokit metus laiko, nieko bendro jau neturim ir nenorim turėti ir tą pasakėm prieš metus ir visus kitur meluodama, kai mes juos dar įtraukėme į papildomą įvertinimą, Buvo duotas laikas pateikti visą medžiagą apie tai, ar atitinka kvalifikacija iki gruodžio 28 dienos. Gruodžio 28 gal galite pratęsti dar ten dviem ar trim savaitėm, nepamenu, pratęsti. Tada gal dar galite pratęsti, bet tuo pat metu sudėliota yra neteisingi faktai, klaidingi faktai, visiškai atsainiai ir visiškai neatsakingai. Tuo tarpu gruodžio pradžioje dar aš pats prie savo stalo susikviečiau abidvi pusės, kad visi sėdėtų ir girdėtų vienodai apie ką šnekama. Ir buvo labai aiškiai pasakyta, kalendorių parodys. Jeigu sausio viduryje yra nepaduoda dokumentų ir neįrodo, kad gali dalyvauti, viskas, su dviem dalyviais mes nebespėjame. Tai yra vienintelis šansas dabar pritarti. Jeigu kokias nors būdas bus padaryta, na, bus bandoma trukdyti, o be abejo, kita pusė teisinė prasme turi vairių priemonių, bet na, natūralu, kad jie bando kažkaip savo biznį čia padaryti ir bando tų priemonių taikyti visur, tų priemonių yra gana keistų, kiek mačiau ir su Švinium susijusi to kontoro, yra man labai keista, kad jūs tuos atstovaujat labai taip smarkiai. Tai tokiu atveju, jeigu jie tą sėkmingai padarys, šitas stadionas bus užlimtas. Už tai, kad čia būtų gėdamas gimnas mūsų pergalė. Aš atstovauju vilniečius. Ar jūs kada nors buvot susitikę su Vilniaus nacionaliniu stadionu? Niekada, nes esat nagrinėjęs. O Domas Bažinskas, kuris jums patarinėjo to klausimą, ar buvo, niekada. Mesgi sakome, kad ne dėl dalyvių mes advokatojame, mes sakome, kad iš vis reikia perskirti pinigus, skirti kitiems. Tai kad nereikia to stadiono. Tai čia turbūt tas kaltinimas atkrinta. Dabar dėl pinigų panaudojimo. Šios perspektyvos europinius lėšas galima kontraktuoti iki metų galo. Tai čia meras meluoja, kaip tik tai jisai. Bet na, tam tikros procedūros, jūs puikiai žinot. Viskas puikiai žinot procedūros. Aš esu, merė. Jeigu jūs dalyvautume tarybos rinkimuose, aš jums paskui papasakočiau, kaip tai atrodo. Aš esu perskirstęs, būdamas ministru, per krizę 5 milijardus eurų litų į ekonomikos skatinimo planą. Ir iš jų 4,5 išleidome per metus. Tai aš... Manęs kompetencijos nekaltinkit, tikrai tuos dalykus išmanau. Jūs beje puikius dalykus padarėte, bet tai nebuvo stadiono statybos ir nebuvo tokios statybos. Tai jūs puikiai tai žinote. Automatiškai aš manau, kodėl, ir man nesuprantama yra, kodėl meras grūda organizuoja posėdžius, būtent šitą kadenciją reikia prastumti. Tai jeigu stadionas yra švarus, skaidrus, viskas yra puiku, antras dalyvis yra toks niekingas tvarkoj.
Tai palikime, ramiai, duokime statę vertinimui, nusiramins visuomenė, nusiramins opozicija ir netgi balsuos, bet palaukit, tai padarykim šitos darbus. Ne, nesislėpkim, kad kažkokios procedūros nespėsim. Spėsim. O ponas Kreivy, sakykit, o kodėl jūsų partijos atstovai Vilniaus taryboje, na vis tiek jūs palaikote ryšį, aš suprantu, kad jūs nesate tarybos narys, jie šito klausimo visus šitos metus nekėlė visiškai jokio, bet... Tai atsirado grinai rinkiminiam laikotarpyje. Aš manau, kad pirmiausia, teismo sprendimas sukėlė labai daug abejonių. Kuomet iš didelio debesijos gavus tiek mažai lietaus, vienas dalyvis, kuris yra liūdnai pagarsėjęs Rubikonas. Nu, koncernas į korą, būkim tikslus. Tai žinot, visą laiką tada iškilo daug klausimų ir tada pradė galvoti, kodėl teismo sprendimai nevykdomi. Uh-huh. Tai čia... Žmonės ir pradėjo turbūt abejoti. O paskui iškilo, žmogaus padėjėjo tą istoriją, kuri irgi labai neskaniai atrodo, kuris dalyvauja ne tik tai čia, bet dalyvauja ir Violės byloje. Skrenda į Paryžių, neturėdamas jo, būdamas 12 klasių išsilavinimo, skrenda į Paryžių, susitikinėja su tarptautiniais advokatų tarptautinė kontora. Tai O kaip šitą paaiškinti? O ponas Kreivy, o kaip jūs manot, ar yra kažkokie senaties terminas dirbti kažkokioje bendrovėje? Nes Kipras Krasauskas į korų grupėje dirbo prieš 5 metus, dirbo 2 metus, jaunas žmogus be išsilavinimo, kaip jūs sakot, leiskit man pabaigti. Ir dabar jūs vis dar jam primenate tai, bet mes tokiu būdu galime priminti jums, kad jūs esate akcininkas bendrovės, kuri prekybos centrus moki veži. Administruoja. Ir irgi yra tokių visokių dalykų, kuriuos esat kaltinamas, na, lik ir įtakos darimų, kad tie priekybos centrai būtų didesni, negu jie buvo planuojami. Kums skiriasi? Aš galiu jums priminti, tai yra vakarinė gatvė. Bet gerimas Dainiau, aš manau, kad nepagristai, bet dėl to jūs ministro posto netekote. Manau, kad nepagristai, bet būtent dėl to. Ne, aš pirmiausia noriu žinoti, ar yra kažkokia senatis dėl... Žiūrėkit, kodėl aš netekau ministro posto, buvo turbūt geriausia sakinė SGK. Komitete, kuriame atėjo saugumo pažyma ir kuriame buvo aiškiai pasakyta, kokiu koncernu buvo suorganizuota mano išmetimo operacija. Labai aiškiai buvo sakyta, tai turėkime šitą omenį. Tai, bet dabar dėl tos senaties. Ačiū labai. Tai turbūt ne vienas faktas, mes turime visą eilę faktų. Na, turim kitas, du faktus. Nu taip, kitas Buvusi faktas. Darbą jo, ir tai brolį. Natūralu, netgi, kad žmogus ir brolis ir darbas, jau automatiškai tu negalėjai dalyvauti komisijose. Ir tai nedalyvavo. Yra parašai. Jis nėra komisijos narys, jis nedalyvavo komisijoje. Yra parašai sudėti visur, yra vienas iš šešių žmonių. Kaip iš kur vienas iš šešių žmonių, nu tai galime išvardinti tos žmonės. Trys iš savivaldybės, trys iš vyriausybės ir tenai nėra, kaip ir Krasauskas. Bet gerai, žiūrėkit, bet kuriuo atveju, jūs net visuose posėdžiuose dalyvavo, nedalyvavo? Dalyvavo ar ne? Ne, visuose posėdžiuose nedalyvavo. Ar kur nors dalyvavo, aš nežinau, nes aš aišku dalyvau dalyje posėdžiuose. Jis pats sako, kad dalyvavo. Tai važiavo į Paryžių, nevažiavo. Klausykit, ar tai atėjo darbą ar netėjo? Nu, atėjo. Ne, tai mes kalbam dabar apie nacionalinį stadioną, kurį jūs norite užlenkti. Žiūrėkit, mes nieko nenorime užlenkti, mes norime Vilniui pasakyti 59 objektus, kurių neįmanoma padaryti pagal terminus. Įmanoma viską padaryti. Aš galiu vėl papasakoti, kaip galima padaryti. Jau pasakojot. Ne, jūs nepapasakojot. Mere, noriu jūsų klausti kito dalyko. Jūs ir pats esat nekartą kritikavęs koncernai KOR. Na, kaip čia sakoma, Rubikoną buvusi, galbūt ne visada dėl etiško jų elgesio ir tikrai dalyvavimo taip, visur taip. Ir taip toliau. Ar jūs nemanot, kad jų įtaka galėjo lemti, kad konkursas yra toks, koks yra vienas iš vieno, kaip sako ponas Kreivys? Iš tiesų, galbūt apie tas vienas iš vieno reikėtų paaiškinti. Nuo pat pradžių, kai buvo pakeltas konkursas sąlygos, buvo 4 dalyviai, 4 susidomėję, iš kurių... Nebuvo dalyviai, tik buvo susidomėję. Buvo susidomėję, bet 4 pateikė dokumentus. Tiksliau, bandė pateikti. Vieni visiškai netitiko kvalifikacijų, kiti pateikė irgi per vėlai. Tai buvo italų kompanija. Na, pats dar irgi bandžiau dar tada su viešų pirkimų komisija išnekėti, kad gal vis dėlto tos kelios minutės, ar ne, gal tikrai nežinojo mūsų viešų pirkimų sistemos, gal kaip nors įtraukim, bet irgi vienareikšmės buvo pasakymas, kad ne, netraukim, negalima. Tiesą sakant, verslo bendruomenė irgi labai aiškiai sakė, nuklausykit, kaip pateikinėjo dokumentus, taip ir statys. Gal čia visiškai ir normalu yra neįtraukti, kas irgi yra logiška. Tai 4 pateikinėjo dokumentus, 2 praėjo kitą etapą. Tai yra į KOR grupę koncernas visas ir nacionalinis stadionas. Iš tų dalyvių aš ką pamačiau iš tikrųjų 17 metų viduryje,
kad nors dokumentai pasiimti, jokių gyvybės ženklų net nesiruošia teikti dokumentų. Tada tą vasarą tikrai dėjau daug pastangų ir su vienais, ir su kitais, buvo pasiruošęs ir į Lenkiją važiuoti, nes Budimex kompanija buvo pagrindinė tenai, kad jie pateiktų dokumentus ir kad dalyvautų. Pateikė dokumentus, bet taip atsitiko. Iš tikrųjų, čia net ne apie paskutinius tos melavimus ir išmetimus, irgi tai yra, man atrodo, baudžiamąja byla, netgi kvepia kai kurie dokumentų klastojimai Vilniaus nacionalinio stadiono, bet kol kas nevertinsiu to. Bet pasakysiu taip, kad buvo trys konsorciumo dalyviai, trys, iš kurių vienas bankrutavo. Kauno dujokio tokio statybą. Kitas, Budimeksas, pasakė, kad mes nieko bendro su šitais nenorim turėti reikalų. O dar pridėsiu, paties Vilniaus nacionalinio stadiono savininkų akcijos, tos įmonės, jos yra areštuotos. Nes kai bankrutavo Kauno dujotiekio statybą, tai tuo metu buvo akcijos perleistos už nominalią kainą, kur bankroto administratorius savo klausykį, čia nesąžininkas sandoris. Ir tos akcijos šiuo metu yra areštuotos. Tai ką aš noriu pasakyti? Aš nesprantu, aš noriu, apie ką mes kalbame. Apie kokį mes subjektą šnekam. Mes kalbame apie konkursą. Skaidru, mes kalbame apie tai. Iš vieno negalima rinktis. Dainiau, jūs nesuprantate, apie ką kalba, tai gal tada nepasakokit nesąmonį čia. Tada tai, paklausykit. Aš nei vieno kartą. Čia mes turėjom kalbos nesąmonę, melų ir panašiai, neįrodydami jūs kalbat šitaip. Aš kalbu argumentu. Tai jūs sako, čia nesąmonė. Aš kalbu, dėstau faktus, jūs sako, tai melas. Jeigu nesuprantate, apie ką kalba, manau, tai jūs nekalbėkite. Aš manau, kad jūs meluojate čia į akis. Tai ką aš pamelavau? Ką pamelavau? Jūs pasakėt, kad... Ką pamelavau? Tai pasakau labai paprastai. Jūs pasakėte, kad mano faktai, kuriuos kalbu apie 500 vietų aikštelę, apie papildomus nuolaidas, kad laikai atiduoti geriausi reiškio operatoriui, kad dangą dadėta, jūs man viską pasakėte, čia melas. Tai va čia yra melas. Ką aš pamelavau, dabar pasakodamas apie istoriją. Aš jau pasakau, kad prieš tai mane kaltydami melu, tai, pats apsmelavo. Man atrodo, kad čia gal baigime apie tos melus. Aš tik dar noriu paskaivį jūsų paklausti kaip verslininko. Ar jūsų manimo vis dėlto tokia bendrovė kaip Vilniaus nacionalinis stadionas, kurios įstatinis kapitalas yra, man atrodo, apie 10 tūkstančių eurų tik tai, ten dirba vienas žmogus jau daugybę metų. Jie kaip ir nenurodo partnerių, arba bent jau nurodo partnerius, kurie paskui sako nedalyvaus. Ar jie yra verti dalyvauti tokiame konkurse, net jeigu jūs nevertinate ir nenorite advokatauti vienai? Aš noriu labai paprastai pasakyti. Aš net nežinau, kas ką išmetė, kur neišmetė. Aš žinau, teismo nutartį. Kuriame teismo nutartyje, tai aišku, aš tikrai nesigilinu. Palaukit, aš pasakysiu, kokias finansinės situacijos ir panašiai. Aš suprantu vieną dalyką, yra teismo nutartis, kad antras dalyvis turi būti vertinamas. Jisai yra nėra vertinamas ir vėl iki vertinimo procedūros yra pašalinamas. Tai mano matymas yra toksai, gerai. Mėlyjei, yra Antstolio vykdomasis raštas šiai dienai. Atsiprašau, duokite. Ar jūs tikras, kad jūs teisingai cituojate aukščiausios teismo nutartį? Aš noriu pasakyti, taip, tikras, visiškai. Aš noriu pasakyti, yra Antstolio yra vykdantysis raštas, kurį jūs nenorite priimti. Ir kuris teismo... Jūs vis dėlto labai gerai žinot aplinkybės. Tai aš nors neatstovauju tos kompanijos, bet labai gerai žinot. Parašyta yra visur. Pasiskaitykite, yra spaudoj visi šitie dalykai. Yra Antstolio vykdantysis raštas, kur jūs reikalauja vertinti. Žinot, pasakysiu taip, yra labai... Aš galiu tik tai spėlioti, koks yra interesas tos kompanijos dabar stabdyti procesą, kai labai aišku, kad nebebus įmanoma pastatyti, jeigu bus dabar sustabdytas procesas, nebebus įmanoma pastatyti. Okay. Galbūt parduoti kažkam, galbūt dar kad nors, bet natūralu, teisinės ekvilibristikos yra labai daug. Aš pasakysiu, kodėl praeitą savaitę, kai turėjo būti įtrauktas posėdis į darbotvarkę tarybos, kodėl jis nebuvo įtrauktas. Todėl, kad pagal mūsų įstatymus, labai logiškus beje įstatymus, jeigu yra paduodama pretenzija, tai tada procedūra turi būti sustabdoma. Kada buvo paduota pretenzija? Tarybos posėdis trečiadienį 1 valandą. Antradienį vakare. Bet tam, kad Vilniaus nacionalinis stadionas sako, kad jis negavo informacijos anksčiau, tai čia gal mes negalime informaciją buvo. Žiūrėkit, kodėl buvo antradienį vakare paduota? Mes lendame į detales. Galim palaukti, Dainiau. Palaukite. Palikite kitai kadenciją. Jums detalės įdomios ar neįdomios? Tai įdomios, tai ne. Antradienį paduota pretenzija tam, kad trečiadienį nebūtų galima svarstyti posėdį. Dabar jūs mane drįstate kaltinti, kad yra papildomas posėdis, tam, kad šitų griuvėsių vietoje atsirastų stadionas 15 tūkstančių vietų, atsirastų kiti 15 sporto objektų, kad čia sportuotų 2 tūkstančių žmonių ir kad čia būtų giedami himnai mūsų pergalės. Sportuos komerciniam kainom ir iš to pelnysis operatorius. Aš noriu merę vieną dalyką parašyti jūsų. Vieną tai jūs norite pusę milijoną atiduoti korui šiaip tiesiog. Aš noriu vieną dalyką paprašyti jūsų. Paprašyti. Galėsite atsakyti ir tuo pabaigsim. Gerai, leiskite, negrūskite per prievartą dabar per likusias kelis posėdžius, vienas buvo lygęs, tai dabar dar vienas, negrūskite. Leiskite kitai tarybai, kitam merui apsispręsti. Vietoj to, būkite garbingas, atiduokite STT
kad atliktų antikorupcinį vertinimą ir viskas bus ramu. Gal iš tikrųjų per daug skubai ir prieš rinkimus tiesiog... O laiko dar yra iki metų galo, galime pasirašyti koncesijos sutartį. Na, aš suprantu, kad mes dėl laiko yra skirtinga nuomonė turim. Man atrodo, kad laiko nėra ir aš turiu faktų, Dainius turbūt turi kitų faktų ir jam kitaip atrodo. Dėl STT vertinimo. STT sąlygas vertino, žiūrėjo ir buvo į tai atkreiptas dėmesys. Buvo visiškai kita stadija ir buvo kitas laikas. Dabar kokia yra stadija? Nebuvo merė. Jūsų prašymas. Ne, aš jūsų prašymą neatsižvelgsiu, nes aš žinau, kad yra daroma skaidriai viską, kad stadionas turi stovėti šitų grivėsių vietoje. Ir aš tikrai nebijau jūsų grasinimo ar kitų dalykų. Aš žinau, kad stadionas turi stovėti čia. Ir aš padarysiu viską, kas yra mano galiuose, kad tas stadionas čia stovėtų ir nebūtų užlenktas. Labai svarbu, kad jis nebūtų korumpuotas. Va tas aš noriu, be abejo. Ir aš noriu, kad jūs prisimėt atsakomybę, kad jis nebūtų korumpuotas ir pateikti STT antikorupcinę vertinimą. Aš prisimu visą atsakomybę dėl to. Ir pateiksite STT antikorupcinę. Skirtingai nuo jūsų, aš prisimu visą atsakomybę, nes jūs nesat atsakingas, bus pastatytas ar ne. O aš esu atsakingas. Aš galvoju, kad Lietuvoje daugybė dalykų buvo pastatyta. Ne? Ir tvarkingai švariai, ir ta pati Kauno arena, ir terminalai, ir kiti dalykai. Tai nebūkim, žinot, gal apie tai atskira kalba. Stadionas nėra raketų mokslas. Kompleksas už 100 milijonų nėra raketų mokslas. Vilniuje, pats žinot, už 100 milijonų kiekvienais metais statybų vyksta. Tai čia nėra raketų mokslas. Jeigu prieš tai buvo nekompetingi žmonės, kurie negebėjo... Kazimieras Simonavičius apie raketų mokslą prieš 400 metų knygą parašė, tai čia nėra kažkas tokio raketų mokslas. Dėkuoju jums abiems, man atrodo, kad raketų mokslas vis dėlto yra šitas stadionas, nes ir po šio pokalbio man atrodo, kad mes jį turėsim, nežinau, ar šitoj vietoj ar kitoj, nes kandidatai tikrai nesutarė. Ačiū žiūrėjusiems. Viso geriausio, o visus naujienos 15.lt.